Lietuvos vyrų mini futbolo rinktinė tęsia pasirengimą Europos pirmenybėms, kurios lapkričio pabaigoje vyks Juodkalnijoje. Lietuviai Vilniuje sužaidė kontrolinės rungtynės su FK Vilties komanda. Efektingą mačą rezultatų 11-7 laimėjo rinktinės vyrai. Vilties futbolininkai yra galinga ekipa, kuri tapo žiemos mini futbolo čempionato nugalėtojais. O mėgėjų futbolo pirmenybėse galutinėje rikiuotėje nusileido tik prelegentams. Sport1 televizija pradeda pažintis su Lietuvos rinktinės žaidėjais. Pirmasis Pavelas Pelakauskas, 24 metų saugas, pasižymintis itin gerą kamuolio valdymo techniką. Žaidėjas rungtyniauja Vilniaus Eagle Team klube. Būdami vaikai ėjom į lauką, nebuvo kompiuterių, ėjom į lauką visi susirinkti ir kažkodėl visas mūsų kiemas žaidė futbolą. Nei ką aš nieko, buvo dar kažkiek to, vadinamo, to beisbolo, bet vis tiek pasiliko futbolą. Ir pažįstamas tuo momentu lankė futbolo mokyklą Vilniaus. Nu, ir mane ten pakvietė. Tai taip ir prasidėjo mano, sakyt, futbolo gyvenimas. Ar nesigali, kad savo gyvenimą kaip ir susijęs su futbolu? Ne, labai džiaugiuosi, kad žaidžiu futbolo ir jeigu į savaitę negaunu futbolo dozės, jaučiuosi, nu, kažkaip nesavai, negaliu papasakyti, man reikia to futbolo. Ir išsikraut, žinot, biškai, ir smegenis prasiplano po varžybų, nes tas varžybas tu galvoji tik apie kamuolį, komandą ir kaip laimėti. Visos pašalinės mintys lieka kažkur už aikštės ribų. Tai toks galima sakyti, restartas. Tai, va tas man jausmas labai patinka futbole, tai ir žaidžiu jį. Kuris pačio žaidimo elementas pačiam labiausiai patinka? Didžiausia malonumo jauti atlikdamas aikštelį? Nu, žinoma, įvarčio tas vat, jausmas, kad įmuši įvartį. Yra dar labai didelis skirtumas, kada tu įvartį tą įmuši. Arba tas įvartis lemia daug ir išrauni pergalę, ačiū tau. Bet tas jausmas, kad tu nu, kažką komandoje padarei gerą ir tu net palengvė ant dušės, padariau darbą. Tai šiau įmušiu įvartį, reiškia super. Reiškia, teisingai kažką darė. Ar yra išskirtinis jausmas atstovauti Lietuvos rinktinei? Jo, yra žiauriai malonu, kad žiūri, kad mato, yra hebra, kuri tave, nu, kažkas stebi. Čia ne šiaip ateini pasižaisi ir niekam neįdomu. Jo, pasižiūri, patiko, reiškia neblogai žaidė, jeigu pakvieta. Stengsimės parodyti klasę tam Europos čempionate. Tikrai, važiuojam už Lietuvą, ne šiaip kieme pasižaisti, tad stengsimės pilnom jėgom atiduoti. O kodėl žmogus turėtų žiūrėti mini futbolą? Ko tai yra ypatingas sportas? Matot, futbolas, apskritai yra futbolas, tas pats kamuolys, vartai, veiksmo daugiau. Čia yra daugiau įvarčių, rezultatai būna ir 18-6 ir būna 1-0. O didelį futbolą mažai galima pamatyti 18-6 įvarčių. Ir kažkaip nereikia laukti to įvarčio, jisai greitai ateina. Jeigu tu nori kaip smagiai praleisti, papramogauti, pasižiūrėti tokį, galima sakyti, actioną tokį futbolą, tai yra mini futbolas. Tokios 6-6 standarto, kur yra daug įvarčių, daug emocijų ir kontaktų. Primename, kad Europos mini futbolo pirmenybės tiesiogai transliuos Sport1 televiziją. Iki tol kiekvieną dieną pristatysime gerbėjams vis kitą Lietuvos rinktinę žaidėją.